2019 kalbos premija įteikta Punsko licėjui. 2019 m. gruodžio 9 dieną Vilniuje vyko kalbos vakaras, kurio metu Punsko kovo 11-osios lietuvių licėjui buvo įteikta 2019 Felicijos Bortkevičinės kalbos premija. Ji yra skiriama už reikšmingą, neatlygintinai atliekamą lituanistinę veiklą Lietuvos ir užsienio šalių piliečiams, organizacijoms ir institucijoms. Renginys vyko Valdovų rūmų didžiojoje renesansinėje menėje. Jame dalyvavo Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pavaduotoja, Lietuvos Respublikos Seimo lituanistikos tradicijų ir paveldo įprasminimo komisijos pirmininkė Irena Degutienė. Koncertavo Punsko kovo 11-osios bendrojo lavinimo licėjaus choras Pašešupiai bei šokėjų grupė Šalčia. Be abejo, tai yra labai reikšmingas įvykis ir manau, kad nieks niekada negalvojo, kad mūsų mokykla čia šituose gražuose valdovų rūmuose kažkada gaus kalbos premiją ir turės garbę koncertuoti visai gražiai šią susirinkusiai publikai. Kokį koncertą atvežė licėjaus mokiniai? Koncerto metu mes be abejo pasirodys mūsų choras Pašešupiai, Šalčios šokėjai ir taip pat du akordeonistai. Gerbiamas mokytojau, buvęs direktoriau, ką jaučiate šiandien, atėjęs į tokį renginį, kur bus pagerbta jūsų mokykla, kuriai vadovavote, kurioje daug metų dirbote ir iš kurios išlydėjote labai daug absolventų? Aš manau, kad čia bus pagerbta visų pirma mūsų gimtoji kalba, kurią mokiausi dar pradiniai mokykloj nuo penktos klasės, paskum licėjui ir pagaliau laimė teko studijuoti. Čia bus pagerbti mano visi jau iš gyvenimo išėję profesoriai, kurie ugdė kalbos sampratą, tautinį susipratimą. O mokykla, tarp kitko, irgi labai gražu, labai gerai, kad Lietuvos akys nukreiptos yra ir į tuos pakraščius, kurie dėl politinių peripetijų liko už Lietuvos ribų. Ir kai taip kartais kalbam, kad Lietuva baigėsi ten, kur jos sienos, tai visada suvirpa širdis. Mesgi kaip tik už tos Lietuvos ribų. Tai vat už tai labai gražu, kad šituose rūmuose, karalių salėje vyks Punsko licėjaus moksleivių meno sambūrių prisistatymas Vilniaus publikai
to miesto, kuris būtent ir ugdė visą Lietuvą. Šiandien iš tikrųjų labai išskirtinė diena. Esame Vilniuje, Lietuvos širdy, valdovų rūmuose ir tikrai didžiulė šventė ir didžiulis jaudulys, sakyčiau, visam mūsų kraštui, visiems žmonėms, kuriems Punsko licėjus palikęs jų gyvenimuose tam tikrą pėdsaką, tai va, ypatingai absolventams, jų tarpė ir aš esu, kuo labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi visą laiką. Kalbos premija įteikiama Punsko licėjui. Aš manau, kad tai yra visų mūsų krašto žmonių darbas ir nuopelnas, ne tik lituanistų, ne tik žmonių, kurie dirbo, bet kurie ten mokėsi, nes mokykla ir jos reikšmė mūsų kraštoj tikrai išskirtinė. Taigi norėčiau tuo pačiu ir visus labai pasveikinti ir padėkoti ir pasidžiaugti, kad vis dar esame ir kad ta lietuvių kalba viena seniausių, na ir kiekvienam lietuviui turbūt gražiausių kalbų pasaulyje sugebame išsaugoti ir perduoti. Kaip komisija argumentuoja, už ką šita dovana skiriama būtent Punsko kovo 11-osios licėjui? Neįprastas apdovanojimas. Pirmiausia, tai ne dovana, o tai yra už jūsų darbą, už jūsų lietuvybės puoselėjimą, už lietuvių kalbos nepamiršimą ir jos išsaugojimą. Ir kas nežino, tai tiesiog galiu pasakyti, kad yra įsteigta tokia premija Felicijos Bortkevičiūtės, mūsų dar prieškario iš tikrųjų žymios visuomenininkės ir irgi tokios moters labai garsios tuo metu. Ir kiekvienais metais Seime yra tokia lituanistikos ir kultūros paveldo komisija, kuri pagal paraiškas pateiktas atrenka, kas tais metais yra labiausiai nusipelnęs lietuvių kalbos, na, sakykime, kaip sergėtojas, puoselėtojas. Turėjom įvairių labai žmonių, daugiausia būna pavieniai asmenys arba asmenybės, buvo ir rašytojų, ir žurnalistų, na, iš tikrųjų labai įvairių žmonių. Šiuo kartu tikrai iniciatyva buvo Lenkijoje mūsų konsulato ir esančios Seinuose
jie pateikė paraišką, teikdami būtent Punsko kovo 11 licėjų už lietuvių kalbos įprasminimą, tautiškumo puoselėjimą, lietuvių kalbos išsaugojimą svarbiausia ir patriotizmą. Buvo pateikta jūsų, jų reiškia paraiška ir aš tikrai džiaugiuosi, kad mūsų ta komisija, kuri susideda tiek iš Seimo narių, tiek iš įvairių mokslininkų, nusipelniusių lietuvių kalbai žmonių, kurie yra tos komisijos nariai, kurie vienbalsiai pritarė, kad šiais metais kalbos premija turi būti įteikta būtent Punsko kovo 11 licėjui.